Vilniuje apskritai šeima normaliai negali egzistuoti, jeigu jos pajamos yra mažesnės kaip 5000 litų per mėnesį. Deja, daugelis kažkokių būdų egzistuoja ir kai kurie galbūt sugeba taip racionaliai tuos pinigus paskirstyti, kad na, gyvena vidutiniškai, sakykime taip, gerai gyventi turbūt sudėtinga, o geresnis gyvenimas, mano nuomonė, prasideda tada, kada šeima gali leisti savo, pavyzdžiui, porą kelionų per metus. Nesvarbu, ar žiemą slidinėti, ar šiaip kažkur išvažiuoti į pietų kraštus, nes jeigu dirbi ir neturi galimybių keliauti, nu tai kas per gyvenimas, tai yra tik tai, taip sakant, egzistencija. Tai štai tiek laimiai, ko gero, pakaktų, bet su sąlyga, kad yra mėgiamas darbas, yra mėgiama veikla, yra mėgiamas hobi. Jeigu nėra hobi, jau blogai, manau, kad be hobi žmogui yra labai sudėtinga gyventi.